Genadiu, ir vėl aš pas tave, ir žinai, kokie klausimai atginė. Nu. Ogi klausimas dėl kainų. Vieni sako, kad brangu tie akiniai labai, kiti, kad tai įmanoma, kiti, kad nėra kur pasislėpti, nes vis tiek reikia ir kad čia jau tie prievartauja vos ne, kad tu turi pirkti, žinai, tai va, kaip yra iš tikrųjų, ką manai tu? Labai diena visiems. Nu, įdomus klausimas. Na, tenka susidurti, įeina žmogus į optiką, kiek kainuoja akiniai. Kokie akiniai, kam akiniai. Taigi gal nuo to ir reikėtų pradėti, išsiaiškinti, kam mums reikalingi akiniai. Yra žmonių, ten pradedantis presbiopai, na, tie, kuriem prireikia akinių skaitymui. Na, nenešioja akinių. Įgūdžiai nesusiformavę akinių nešiojimo. Tai gal tų pirmų akinių nereikėtų kažkokių brangių. Vėlgi, akinių lęšiai. Tai sudaro nemažą akinių kainą. Juos galima rinktis ir iš paprastesnius, ir kiniečiai siūlo nebrangius padorius lėšius. Tai viena kainų kategorija, korėjietiški, kita kainų kategorija, daugiau galų gale latviški yra, lenkiški yra, lęšiai, na ir, sakykim, premium klasė prasideda, tai mūsų Baltic Optical Dimension, bodas, tai jau nano dangos, tai medžiagos, iš kurių pagaminti lęšiai, jos yra skaidresnės, jos yra atsparesnės. A, bet tai jeigu dabar aš ateinu ir dabar sakau, ne, aš noriu kokių tai lenkiškų, bet tai ar jūs čia ir gausit, ar jūs tik dirbat su vienu? Tai... Ne. Yra pagrindinis tiekėjas, taip, tai yra bodas, o ir dirbam ir su Goja, japonų gamintojų, ir reikia ir lenkiškus, užsakysim, čia jokių. Ta prasme, problemų tai nėra jokių su užsakymu ir ten, kad mes ne atstovai, tai kainos bus didesnės. Ne, kainos yra tos pačios, nes atstovybės yra vienas, kaip taisyklė, nu, Lietuvai tiek lenkų, tiek obodas. Vėlgi, akiniai. Vieni skaitimui, kiti pastoviam nešiojimui. Na, reikia suvokti, kad vis dėlto akiniai tai yra vizitinė mūsų kortelė. Nu, nori, nenori, Zitelė, sutik su manim, susikalbėdami su žmogum, žiūrim vienas kitam akis. Jeigu akiniai yra prieš akis, nu, tai galim sakyti, kad mes nevertinam žmogaus, kaip jis apsirengęs, ką jis nešioja, mes protą vertinam viską. Pasąmonė jinai savo daro išvadas vis tiek. Jeigu tie akiniai kažkaip ten, ne, tas izoliacija kokia pavinioti, nu, visai sutik su manėm. Nebus žmogus priimtas, žiūrimti. Akiniai turi harmoningai tikti ant veido, sėdėti gražiai, patogiai. Vėlgi, na, yra kategorija žmonių, kurie užsideda akinukus ten vairuodami tik tais. Ar ten televizorių žiūrėdami. Nu, kalbos nėra, jiem nekeliami tokie reikalavimai. Bet vėlgi, kaip minėjau, pavyzdžiui, progresiniai akinių lęšiai, kurie kaip jau nekartą minėjau, leidžia vėl kaip su jaunom akim žiūrėti ir į tolį, ir vidutinį, ir į artį. Na, žmonės manęs klausia, ar jos pastoviai reikės nešiuoti. Į tą klausimą, atsakymą patys savo atsakysit, kai adaptuositės pilnai prie progresinių. Jų nesinori nusijimti, nes tai patogu. Nu, tu vėl kaip pilna verti gyvenimą gyveni, tu parduotuvėjus. Bet daugelis, nu, tame tarpe netgi aš, kad va, akis pripras, kai jai palengvinsi ir nebesitreniruos. Oi. Ir jau niekada nebematys gerai. Aš tūkstantį kartų susakęs, treniruoti reikia sveikas akis. Jeigu jau jų akių resursas išsisėmė, dėl ko ir prireikia akinių, na, iš pradžių skaitimai, paskui jau ritualiai prireikia, tai mes turim padėti jom, nes akis tai yra tik smegenų davikliai. Jeigu pavarksta akis, pavarksta smegenis. Smegenis tai yra pagrindinis žmogaus organas ir tada organizmas visas savo rezervus skiria smegenim, nes jos pavargusios. Automatiškai apleidžiami kiti galai. Taigi, akių nuovargis tai yra labai didelis, nu, svarbi priežastis kitų ligų.
kitų nepatogumų gyvenime, galvos skausmai, nemigos visokios. Brangus pigus akiniai, dar kartą pasikartosiu. Jeigu mes akiniai sutinkam su tuo, kad akiniai tai mūsų vizitinė kortelė, tai aišku, tada reikia ir rėmą kažkokį išskirtinį. Yra paprasti akinių rėmeliai, kuriuos aš vadinu akinių stiklų laikikliais. Jie apie nieką. Jie atlieka pilnai savo funkciją, jie klasikiniai, trikt, gražiai uždėjant veidą, bet jie ne kažko išsiskiriantis. Nu, klasikinis rėmas. Bet yra dizainerių darbų rėmai, na, tai kaip rėmą imsi, taip meno kūrinys. Jie kažkaip kitaip padaryti ir žmogus, na, jeigu jam reikalingas dėmesys, arba, pavyzdžiui, nu, daug priežasčių yra, nu, nori gražiai atrodyti, taip, elementaru. Būti išskirtiniais, noras yra, nu, tai kodėl ne, nu, tai tą, ką, pavyzdžiui, galima su makijažu, su šukuoseną padaryti, lygiai tokių patyčių rezultatų galima su akinių rėmeliu pasiekti. Aišku, jis bus brangesnis. Dėl to ir turim visą laiką optikoje daug kainų kategorijų. Tiek akinių lešių, tiek rėmelių, nuo pačių pigiausių. Nu, pačių pigiausių tų kinietiškų, nu, nenoriu aš įsileisti ten, kur prastas plastikas, prastas metalas. Na, tai problema ir klientui, ir man. Ar man malonu, kad už poros mėnesių ateis ten nusitrynę dažai, ar nulūžę kažkas. Na, aišku, nulūžti gali ir tas vardinis, jeigu jos įsės ir dar kažką, bet kaip bebūtų, vardiniai rėmai, tai kitos medžiagos, tai jie lengvesni yra kaip taisyklė, patogesni, bet jie nešioji, jeigu neklystų, bulgarį ir, na, jaukiai, na taip, na tai jie tuom ir skirias, kad jie ilgamžiai. Va, netgi kolegė sakė, jeigu čia pradėjai, sako, aš jau antrus lešius dedu į tą patį rėmą. Netgi tai. Nu, kodėl ne? Nu, pavyzdžiui, atnešiojom rėmą. Ten 3, 4, 5 metus, ne? Na, jeigu didesnės dioptrijos, puikiai žinom, kad reikia turėti dviejus akinius. Nu, juk neinam į kažkokių darbų dirbti ten su tais pačiais rūbais ir su tais pačiais rūbais į šventę kažkokie. Neinam, nu, tai ir su akiniais taip pat. Kažkokius purvinesnius darbus, ten sodo darbus ar ten remonto darbus, nu tai darom su tais senais. Tai vat labai tinka akiniai, jeigu jie yra kokybiški rėmeliai, tai persidėjom lėšius, jie jau vis tiek būna per tą metai savo padaro, nu tai vis dėlto opus toks daiktas yra akiniai. Tai ten pasibraižia, tai, na, tai dažai biški gali kažkur pasitrynę būti, tai dar kažkas. Tai jie kaip atsarginiai puikiausiai tarnaus. Mes įpratę prie jų, jie patogiai sėdi, viskas gerai. O naujus akinius užsidedam išeigai. Na, taip turėtų būti iš tikrųjų. Tai dar kartą priminkit, akinių kaina tai yra lešiai ir rėmelis. Taip. Ir viską aš galiu rinktis. Ir lėšius gamintojai? Viską, tik jūs, aš galiu tik rekomenduoti. Aš išklausinėjau, kam žmogui reikalingi akiniai. Kokiuose sąlygose nešioju, aš galiu konkrečiau pasiūlyti. Kai aš žinau, kuo jis tikis iš akinių. O kažkokios kainos, tarkim, vaikam ir suaugusio? Jo, iš tikrųjų, vaikų rėmeliai netgi yra, na, žymiai ir marža mažesnė vaikų akinių rėmeliam, ir stiklam duodu tos, akinių lešiam duodu didesnės nuolaidas. Už aukštą tada biznį padarysim. Na, vaikų vis tik lešiai tai yra ir pakankamai sudėtingi. Ir sudėtingi būna, bet vaikam galima, na, reikia dažnai keisti, reikia įvertinti. Jeigu reikia kas pusmetį, pavyzdžiui, akinių lešius keisti, nu, tai galima dėti pigesnius. Galima dėti pigesnius, alternatyvas rinktis, korėčių, kiniečių. Realiai taip, atėjus į mūsų optiką, pavyzdžiui, žmogus sako, aš už tiek noriu akinius pasigaminti, aš už tiek ir pagaminsiu. Galima. Nu, žinoma, galima. Tai va, tai dar kartą noriu priminti, kur mus ras, nes skundės, nors tikrai nesunku, yra pats bulvaras, pati Šiaulių širdis tarp Gaidžio ir Valerijono. Šalia kavinė restoranas Morganas kaiminystėje, taip kad mūsų boružė šviečia iš toli. Akių patikrinimas nemokamas,
gydytojo konsultacija mokama, aišku, noriu priminti, kad turim akinius deltonikam, be kontakčių būdų matuojam akispūdį. Nu, viskas jėsia. O dar akių patikrinimui kažkokia eilė? Jau pas oftalmologą taip reikia užsirašyti, jeigu reikalingas gydymas. Optometrai parenka akinius nemokamai. Tai ką, visi į voružę? Maloniai kviečiam.